Nu, pavykusios rungtynės mums. Ja, kaip visą laiką, visos komandos vardu skirsiu mūsų fanams, kurių šiandien buvo daug ir jie tikrai mums padėjo. Taip pat skirsiu visam Vilniaus miestui, tai yra svarbu jiems. Ir galbūt mes neturim gal tiek daug fanų, bet tikiuosi, kad po šitų rungtynių gal vienam kitam automobilį atsiras ekstra pakabukas ant veidrodėlio su ryto kvapu. Mano nuomonė, mes kontroliavom visas rungtynės nuo pat pradžių iki galo. Gale Žalgiris ėjo vabank, kažkiek mes per anksti patikėjom pergalę, kelios nedovanotinos klaidos ir tas mus pastatė į tokią kažkiek įtemptesnį rungtynių pabaigą, bet šiaip pagarba žaidėjams, visas užduotis padarė, gal šiek tiek nepristabdėm Lekavičiaus. O taip pat privalau pasakyti vis tiek, kad mano nuomonė labai daug pigių pražangų buvo šiandien sušvilkta mums. Važiuoja žmogus iš kito kontinento ir jisai tokios rungtynėse gali žaisti 7 minutės iš viso. Tai čia yra mano nuomonė ir tiek. Klausimai? Kaip jūs pats ir sakėt, iš esmės kontroliavot visas rungtynes. Kokie buvo jūsų pagrindiniai akcentai prieš šitą dvikovą? Kur buvo pasiruošę bausti Žalgirį ir kas gavosi? Polimer gynyboje. Ko gero ir ten, nes abi vietos funkcionavo gerai. Ne, tiesiog polime mes norėjom pajungti visus žaidėjus, o net nežaist tą statinį krepšinį per Ivaną, kas mus jau veda pačius iš proto kartais. Ir norėjom šiandien biškį kamuolį smagiau prajudinti, nes geriausias viens prieš vieną krepšinėje sukurtas yra iš klauzautinių situacijų. O žinom, kad Žalgiris eina labai sąžingai tenai, tai mes norėjom užpert čia. Aišku, mes prieš nebo mismečių nenorėjom žaist, nes tai yra kūnas ir mes tenai tokių klaidų mentalinių nedarėm. O gynyboje tai aišku, reikėjo stipresias rankas žiūrėti kaip visą laiką. Prižiūrėti, stabdyti nebo, kiek įman mankščiau. Ir aišku, prižiūrėti jų metikus. Naikinti kiekvieną užtvarą ir būti visą laiką kontakte su pagrindiniais metikais. Tai turbūt pagrindinės mūsų idėjos šitos rungtynės. Akivaizdu, kad prie Žalgirį reikia platesnės rotacijos, jau starto penketą išleidot Luką Ulecką. Neblogai vėliau įsilėjo ir Marko Tėjaičius, kiek buvo svarbu jo rezervas, tai yra tie krepšininkai, kurie būna roliniai, savo rolę suvaidino labai gerai. Labai gerai įėjo šiandien suolas ir nebuvo to skirtumo eilinį kartą, kai būdavo pas mus nuo starto į penketo į kitą penketą ir šiandien mes visi buvom pasiruošę kovai, visi vienas už kitą pastovėjom ir turim rezultatą. Šio vakaro akivaizdžiai Girdžiūnas atakavo Žalgirio gynėjų liniją, turbūt irgi buvo vienas iš planų, ar ne jam žaisti vienas prieš vieną daug? Tiesiog tai yra vienas iš mūsų žaidybinio plano, kad tose, vadinkim, derniuose, kurie jau yra nulūžę, kad mes šitaip atakuotume. Turim tokių žaidėjų ir privalom juos naudoti. O ne vėl įvesti Ivanui ir visiems statiškai žiūrėti, kas vyksta. Gali daug kas po tokios pergalės pamiršti, kad jūs šį vakarą žaidėt be savo starto įžaidėjo Vaido Kariniausko. Kiek šitą pergalę dėl to tam padarės ypatingesnė? Nu, šitų, aš jau prieš rungtynę sakiau, kad šitų mes dalykų nesureikšminam. Tai yra krepšinio dalis. Vieną kart viena komanda neturės vieno žaidėjo, kitą kart kito žaidėjo. Ir čia tai yra žaidimo dalis. Mes kaip treneriai, mes kaip komanda turim ruošti komandą ir jinai buvo šiandien pasiruošusi. Nes tikrai mes norėjom reabilituotis po paskutinių prastų labai rungtynių Stambulę ir manau mums tas pavyko. Treneri, prieš rungtynės jūs skyrėt, kad šiandienos varžovas yra nenuspėjamas ir alkanas, ypatingai dabartinis Žalgiris. Tai aišku, nes nori kalbėti apie varžovą turbūt, bet ar pajautėt tą alkanumą ir nenuspėjamumą Žalgirio? Nežinau, iš tikrųjų, kaip atsakyti šitą klausimą. Čia jau tikrai ne mūsų kiemas ir be abejo, kad alkani. Pasižiūrėkit, kaip jie žaidė paskutinės 5 minutės ir jie beveik, jiems buvo beveik pavykę grįžti į rungtynės. Tai kažkur galų galia rado gal 5, bet sakau, nenoriu aš lyst giliai ir nes patikėkit, turim savų reikalų ir savų bėdų.
Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.